Daugelis iš mūsų vaikščiodami jūros pakrantę ir stebėdami skrendančius baltus paukščius, ko gero pagalvojate, kad matote skrendančias žuvėdras. Nors iš tiesų greičiausiai tai sklando kirai. Kirų mūsų šalyje yra daugiau nei žuvėdrų, kurias gamtininkai stengiasi išsaugoti. Žuvėdra yra gana retas paukštis, ne viena jų rūšis yra įrašyta į Lietuvos raudonąją knygą. Žuvėdros yra grakščios, yra plonesni sparnai, ilgesni, žuvėdros yra greitos, snapai yra ilgesni, jos kartais nardo į vandenį, gaudo gyvas žuvelės, kartais vandens vabzdžius įvairius, o kirai yra daug stambesni, lėtesni. Dažnai žmonės mato rudagalvius kirus su rudagalvele. Snapas yra daug stambesnis, jų sparnai platesni. Jeigu žuvėdros uodegėlė yra kaip kregždės panaši, tokia kaip iškerpta, o kirų yra tokia nurėžta uodega. Pasak ornitologo Gedimino Petkaus, visuomenė neretai painioja šias dvi paukščių rūšis dėl klaidinančio vertimo, kai garsusis literatūros kūrinys Čaika buvo išverstas kaip žuvėdra, nors rusų kalboje žuvėdra yra krečka, Čaika yra kiras. Ir netgi su anglų kalbos kūriniais irgi taip pat yra tokių klaidų padaryta, dėl to visuomenė, sakykime, jau nuo ankstesnių laikų yra šiek tiek suklaidinta. Čia toks, sakykime, atsitiktinis vertimas suklaidino piliečius mus. Žuvėdrų skirtingai nei kirų nepamatysite dideliuose miestuose, savartynuose, nepamatysite jų ir žiemą. Į Lietuvą jos sugrįžta perėti, bet sugrįžta jų ne taip ir daug, ir tik į joms patogias perėjimo vietas. Tai iš 5 rūšių žuvėdrų, kurios peri Lietuvoje, net 4 rūšių žuvėdrus yra įrašytos šiuo metu į Lietuvos raudonąją knygą. Ir tik tai upinė žuvėdra yra šiek tiek dažnesnė, bet ta šiek tiek dažnesnė, tai tik keli šimtai perinčių porų. Pasak Eugenijaus Drobelio, baltasparnės, baltaskruostės ir juodosios žuvėdros peri liūnuose, uždumblėjusiuose ežeruose, tvenkiniuose, senvagėse, deltose. Tokių vietų Lietuvoje yra ir jos taip greit nesikeičia. O štai kai kurioms žuvėdro rūšims, upinėms ir mažosioms žuvėdroms, reikalingos specifinės buveinės, atviros smėlio salos. O tokios buveinės labai greitai keičiasi. Jeigu durpės staiga užauga, po kelių metų užauga augmenyje aukšta krūmais, taip pat ir tos smėlio salos, jos greitai užauga įvairiom viksvom, osilapiais, klevais, karklais įvairiais. Ir štai tokias buveinės žuvėdros palieka. Todėl ornitologų draugija skiria ypatingai didelį dėmesį žuvėdrų apsaugai, tvarkydama ir šių retų paukščių gyvenimui tinkamas buveinės. Tas nuolatinė kaita tų jų buveinių ir lemia tokį sviravimą. Kartais tų žuvėdrų gali būti daugiau, kartais mažiau. Ir dėl to ornitologų draugija skiria labai didelį dėmesį dėl jų apsaugos, kadangi kartais jų apsaugai ir būkliai pagerinti buveinių nereikia tiek ir daug pastangų. Pavyzdžiui, upeiviai tvarko upės, gilina upių vagas. Tai nesuversti kur nors į vieną kažkokią didžiulę krūvą tų smėlio sąnašų, bet suformuoti nedidelės salėlės, smėlio salėlės tinkamose vietose. Ir štai jums kitais metais ten ir žuvėdrų kolonija, o jos mėgsta gyventi ne po vieno, tiesiog kolonijom. Vyksta ir kiti gamto tvarkiniai darbai, kuriant žuvėdrams patogias buveinės. Salose pjaunami medeliai ir krūmai, šienaujama žolė. Ornitologai tikisi, kad šių retų paukščių populiacijos padidės.